Tai šitame video parodysiu, kaip įsidrožinėti štai tokią voveraitę. Principas yra labai paprastas. Naudosiu šiek tiek storesnį pagaliuką negu įprastai. Čia yra svarbu proporcijos. Ir pavyzdžiui, šiandien naudoju 3 cm skersmens pagaliuką. Ir čia yra svarbu pamatuoti, kad grybo kotelio ilgis būtų proporcingas. Tai pavyzdžiui, jeigu naudoju pagaliuką 3 cm skersmens, reiškia, kad kotelio ilgis bus apie 4 cm. Pasižymiu 4 cm. Skaičiavimas yra šiaip labai paprastas. Jeigu naudojam 5 cm skersmens tašelį, tai reiškia, kad ilgis bus 6 cm. Visą laiką prasideda 1 cm. Va, tik turiu pasižymėjęs pieštuku, persinešu liniją aplink pagaliuką. Vat. Voveraitės drožinėjimas šiek tiek skiriasi nuo paprasto grybuko, nes kaip įprastai būna čia grybo kepurėlė, tai čia bus voveraitės kotelis. Kepurėlė bus šitam gale, ties linija. Tai turim pasižymėję, vat, kokio dydžio bus kotelis. Iš karto galim pasižymėti 5 mm nuo šitos linijos. Čia bus mūsų grybo kepurės dydis, storis, nežinau net kaip įvardinti. Vat. Turim 2 linijas. Šį kartą naudosiu smulkių detalių peilį. Ir skirtumas drožinėjimo tarp paprasto grybo yra toks, kad su šituo peiliu drožinėjant įprastai su peilį stumiam tiesiai. Įprastai peilį stumiam tiesiai ir imam tiesią liniją. Vat linija gan tiesa. Bet šį kartą mums reikės padaryti išgaubimą. Tas išgaubimas turės atrodyti daugmaž taip, nes ir pati voveraitė yra išgaubta. Tai mes pabandysim pakartoti šitą judesį. Prieš tai dar galima nusipiešti voveraitės kotelio apačią, kokio norim storio, tam, kad paskui per daug nenuplonintume, nepadarytume tokio kaip pieštuko. Vat, turim daug mažymę ir drožinėsim tik tai iki čia. Vidurį stengsimės palikti. Tas peilio užlenkimas, kaip minėjau, tai atrodo daugmaž taip, kad stumiu peilį ir po to jį šiek tiek ištraukiu į viršų. Dar galbūt nesimato, darysiu dar kelis kartus. Va, dabar turėtų matytis išgaubimas. Aišku, kai daug kartų padarysim šitą judesį, tada geriau matysis. Va, bet pats principas, kad vat, nuo pieštuko einu vėl iki pat galo. Ratu. Čia reikės visai nuimti nemažai medienos. Geriausia, kad pieštuko linija liktų, matytųsi, kad mes jos nenudrožinėtume. Ir išlaikytume proporcijas. Taip, tai dabar šiek tiek nuėmiau medžio, bet nelabai kas matosi dar. Tai apeisim dar vieną ratą.
Tai dabar mums reikia nusipiešti dar vieną liniją. Kai turim grybo kotelį tarp pieštuko ir pagaliuko galo, reikia per patį vidurį pasižymėti dar vieną pieštuko liniją. Nebus orientacinė. Va. Ir ties šitą pieštuko vietą dabar nuiminėsim medį iki pat galo. Dabar galima pasižiūrėti, kurioje vietoje dar galima nuimti. Pavyzdžiui, čia va, turim visai daug medžių. Va. Galima žiūrėti, kad pieštuko vieta yra praktiškai nepaliesta. Ties ten dabar ir paliksim. Ir dabar, kaip drožinėjom nuo pieštuko iki galo, dabar nuo kepurėlės apačios iki vidurio drožinėsim. Bei lygiai taip pat galima nusipiešti liniją, kad būtų lengviau. Galima ir nesipiešti. Vėl lygiai taip pat peiliais stengsimės lenkti, kad išgautume išgaubimą. Nuo pieštuko iki pieštuko. Bet jau šiek tiek voveraitė įgauna formą. Čia matom, gan yra daug medžio. Galima nuimti, nulyginti, kad nebūtų tokio aštraus perėjimo. Vėlgi reikia labai saugoti patį galą, kad nenudrožtume per daug. Pieštukas vis dar lieka, kaip matosi. Ir vėl dabar imu nuo kepurėlės apačios. Gal šiek tiek per daug medžio paėmiau, bet nieko tokio. Taip, vėl dabar turim ties šitą vietą gan stambų tokį aštrų perėjimą. Vėl nulyginam. Kartais papuola šaka išdžiūvę arba išpuvę tam tikros vietos, kurios būna kietesnės. Su to nelabai ką padarysim. Vat. Ir jau kaip ir formą turim. Dabar yra va čia vat įvairios aštrios briaunos, kurias nuimsiu, kurias išlyginsiu, nuiminėdamas labai nedaug medžių. Taip, po truputėlį nuimu medžio. Va. Ir turim voveraitės apačioje padarytą. Tai kaip ir minėjau, vat, apačioje turim
grybo kepurėlės apačią ir viršų. Dabar su pjūkliuku nusipjausiu ties kepurėlės viršum. Ir dabar pažiūrėję, galim pamatyti, kad viršus turi tokius iškarpymus, banguotus išpjovimus. Ir mes irgi dabar juos pasipiešim. Tikslas dabar yra padaryti taip, kad jinai būtų nesimetriška. Tai aš padarau 3 bangeles. Visą laiką nusipiešiu 3 bangeles. Vat viena. Jo, bet stengiuosi, kad tos bangelės prasikeistų, nebūtų viena šalia kitos, kad nebūtų kažkaip labai simetriškai stovinčios viena šalia kitos. Vėl dabar naudosiu tą patį peilį. Bus dabar drožinėjimas į pirštą. Vat tikslas yra išimti šitas bangeles. Nebūtinai tiek daug, kiek pažymėjau pieštuku, bet daug maž. Čia yra orientacinės vietos, ties kur išiminėsim. Ir dabar pats principas yra tas, kad lygiai taip pat drožinėdamas keliu peilį į viršų, kad gaučiau tokį įdubimą. Taip, nes jeigu eisiu tiesiai visą laiką drožinėsiu, tai tiesiog bus tiesi linija. Pabandysiu gal tai parodyti. Padarau tokį išgaubimą, U formą. Ir dabar galima pasižiūrėti, pavyzdžiui, čia yra mažesnis tarpas už šitą tarpą, tai šiek tiek galiu į šitą pusę traukti. Čia yra dar labai svarbu medžio plaušas, medienos pačios kryptis. Apie ją paaiškinsiu kituose video. Taip, tai dabar turim tą U formą, bet jinai eina mums va šitaip. Ir dabar tikslas mūsų dar vieną tokį patį pjūvį padaryti, kuris būtų arčiau vidurio. Nes reikės išimti patį ir vidurį. Galima net šiek tiek pasipiešti, kad liktų. Vat, šitoje vietoje irgi turi būti išimta. Nežinau, ar matysis, nes vat, visi šitie 3 smaigaliai yra išsikišę, jie yra aukščiau už vidurį. Vat lygiai taip pat dabar mūsų šitie vis 3 įsikišimai yra lygų. O mums reikia padaryti, kad jie būtų vis 3 įsikišę. Taip pat principas yra tas, kad nuo vidurio einu link krašto, lygiai taip pat keldamas peilį į viršų. Vat matosi, atsiranda duobutė. Dabar lygiai taip pat čia padarysim. Va. Dabar kaip ir viršus
eina į pabaigą. Palei kraštus, va čia esu aš nulyginęs ir nėra aštrių kampų, bet čia pas mus jie yra. Tai lygiai taip pat. Nulygina visus aštrius kampus. Norint padaryti gražią voveraitę, užtrunka visai nemažai laiko, nes čia yra svarbu visokių smulkių detalių nudrožinėjimas. Ir dabar dar turim apačioje, vat. Čia yra tiesi linija ir čia tiesi linija, čia toks kantas, kurį irgi reikėtų nuimti. Va. Jau kažkas panašiai voveraitė. Dabar klausimas, kaip dėl pačių šitų išskaptavimų. Tai aš naudoju visą laiką šitam dalykui V formos kaltą, vat V formą. Ir su juo tiesiog išskaptuoju. Visą laiką einu nuo kepurėlės link kotelio, niekada neinu nuo kotelio link kepurėlės, nes kaltas tiesiog smigs man ir užkips čia kažkur ir padarys duobę tokį išdraskymą. Pats principas yra tas, kad laikau kaltą taip, kad niekada nepjaučiau į pirštus kažkur, visą laiką einu tiesiai. Ir nuo kepurėlės apačios po truputėlį vat, darau tokius paraižymus. Tie paraižymai šiaip užtrunka grybui padaryti nuo 10 iki 15 minučių, tai aš čia viso neraižysiu. Taupysiu savo ir jūsų laiką. Parodysiu patį principą. Šiaip žmonės klausia, kiek daug jų turi būti, tai yra tiesiog taip, kad kuo daugiau jų yra padaryta, tuo grybas atrodo tikroviškesnis, tuo toks gyvybingesnis. Aišku, jis dabar nenudažytas neatrodo labai įspūdingai. Apie dažymą irgi planuoju kažkada padaryti video, nes tai yra gan svarbu ir lyginant dažytus ir nedažytus gaminius, dažyti atrodo turi daug daugiau žavesio, gyvybės savy. Ir jau turim paraižymus. Tai vat, kai pasidarau paraižymus, dar visada stengiuosi patankinti juos. Tarpeliuose dar padaryti po vieną paraižymą. Kad atrodytų gražiau. Va. Ir turim voveraitę. Gali būti, kad kažką ne taip pamatavau, nes šiek tiek kitaip atrodo 5 cm, 3 cm, va. Čia ir yra mano klaida. Turėjo būti 3 cm skersmuo, 4 cm ilgis. Nes pavyzdžiui, čia vat yra 3 cm, čia 4. Ir vat matosi, kaip skiriasi. Aišku, variacijų gali būti pačių įvairiausių. Ir darant visokių formų, ilgių, dydžių voveraites galima labai daug
gražių dalykų atrasti. Tai va, tai tiek.